Na, kadangi jau prakalbame apie žiūrovus, tai iš tikrųjų po ketvirtadienio praeitos savaitės rungtynių su Sevilija, tai turbūt penktadienį ryte praktiškai buvo iššluoti visi bilietai ir kiek žinau šiai dienai apskritai visi parduoti iki vieno ir bus sausakimšas stadionas. Na, kiek patiems žaidėjams svarbu, kai na, toksai laukia grandiozinis palaikymas? Na, kaip priminėjau, tikrai suteikia papildomą jėgų. Tu nori, nenori, tada bėgi. Kad ir nėra jėgų, tu vis tiek tave... Žiūrovas yra tikrai labai didelė jėga. Ir jie nu, tikrai suteikia daug jėgų ir va, norėtųsi, kad visą laiką tai būtų. Dėl to ir labai akcentuoju tą, kad žiūrovai yra labai laukiami stadionuose. Na, dažnai turime tą problemą, kad štai europinėse kovose tikrai susirenka pilni stadionai, bet vos tik tai Lietuvos klubai tie patys, kurie demonstruoja jų nuomonę tikrai gerą žaidimą Europoje, grįžta į A lygą ir na, būna neretai ir po porą šimtų žiūrovų. Na, ko trūksta, kad tie žiūrovų skaičiai na, pamėgtų ir ateitų pasižiūrėti na, tą vietinio produktą lietuviško futbolo? Čia galima samprotauti ilgai, ko trūksta. Aišku, Vilniuje ta žiūrovas yra truputį išlepęs, jis turi didelį pasirinkimą pramogų, aišku, gal norėtųsi infrastruktūros geresnės, kad tas stadionas būtų patogesnis, kad tribūnos būtų su stogu, kad nesulytų per lietų. Tai manau, kad kartais vis tiek Lietuvoje dažnai sutinkame lietų. Žiūrovo, manau, tas nemažai kartų atbaido, nes pagalvoja galis, tai ten nėra kur pasislėpti nuo lietaus. Tai manau, vienas iš faktorių, kodėl kitas, aišku, visi atvažiuoja pažiūrėti aukštesnio lygio komandų, visi Sevilija, tai tikrai europinė komanda top ir visiems įdomu pamatyti tą aukštesnį lygį, kaip ten visi, kaip jie žaidžia, kaip jie juda. Ir manau, žiūrova tas, kaip pasakyti, tas lygis, didesnis lygis, aukštesnis juos ir kviečia. O kad surinkti, aišku, netaip įdomu Jonavos komanda su visą pagarbą, aišku, ir Sevilija. Aišku, pačiam žiūrovui, na, natūralu, kad įdomiau yra žiūrėti Sevilija. Tai čia yra natūralus faktorius, kad ne visą laiką surinkti tas tribūnas, bet o daugiau kas, infrastruktūra, varžybų rangas, o ar mes yra. Galėtume kalbėti, kad šiek tiek Lietuvoje na, lygoje trūksta tos tokios didesnės klubų priešpriešos, na, čia matėme kelis metus Žalgirio Trakų buvo šiokie tokie priešpriešą, jau buvo linksmiau, dabar su Sūduva kibirkščiuoja pastoviai. Ar trūksta va, tokios didesnės intrigos, kad būtų daugiau, gal 4-5 klubai? Gal. Manau, pastaraisiais metais jau atsiranda truputį didesnė, aišku, tarp pirmų dviejų pirmaujančių komandų būna didesnė skirtis negu nuo kitų, tai aišku, būtų įdomiau, jeigu dar prisijungtų kelios tikrai stabilios, turinčios ilgalaikį projektą, kad, kaip pasakyti, nuolat išlaikytų tą lygį. Ir manau, tikrai didėtų konkurencija, pačiam žiūrovui būtų įdomiau, kad nenuspėjimas čempionatas. Aišku, ir Sūduva, kas maloniai nustebino, kad jie, kaip pasakyti, dirbo nuosekliai ir irgi pasiekė tą rezultatą Europoje, demonstruoja gerus rezultatus. Tai tas malonu ir jeigu daugiau tokių klubų atsirastų, manau, bendrai kalbant apie Lietuvos futbolą, manau, tas padėtų tikrai.